Lietuvoje vieši Jungtinių Amerikos valstijų Pensilvanijos nacionalinės gvardijos vadas generolas majoras Veslis Kreigas bei jo vadovaujama delegacija. Šiandien svečius priėmė ir draugė šalių saugumo klausimus aptarė Seimo vicepirmininkas Česlovas Vytautas Stankevičius, nacionalinio saugumo ir gynybos komitetų nariai. Vyriausybė artėja prie sutarimo dėl papildomo pensijų kaupimo. Dabar siūlomas modelis yra toks. 2% būtų pervedami iš sodros, o jeigu žmogus savanoriškai fondus mokėtų 2% savo gaunamo atlyginimo, valstybė iš biudžeto jam skirtų dar 2% nuo vidutinio šalies darbo užmokesčio. Vyriausybėje svarstama galimybė siaurinti veiklų sąrašą, kurių galima imtis nusipirkus verslo liudijimą. Be to, priėmus šias pataisas, verslo liudijimų nereikės būtų nuomojantiems ir profesinė veikla užsiimantiems žmonėms. Šiuo metu egzistuoja apie 100 skirtingų veiklų, kurių galima imtis turint verslo liudijimą. Gyventojų apklausos duomenys rodo, kad žmonių tolerancija kontrabandinėms prekėms tik didėja, o jų vartojimo mastai nemažėja. Degalų, alkoholio ir cigarečių kontrabandą bei jų vartojimą pateisino net 66% apklaustųjų. Pernai tokių gyventojų buvo 61%. Lietuvos moterų krepšinio rinktinė birželio 18-ąją Lenkijoje prasidėjusiame Europos krepšinio čempionate startavo sėkmingai. Savaitgalį lietuvės netikėtai įveikė pajėgias Turkijos ir Rusijos rinktinės, o šiandien po atkaklios kovos nusileido Slovakijos rinktiniai, tačiau išsaugojo vietą kitame etape.